Valstybė šiemet finansuos mokslus visiems į tiksliųjų mokslų studijas universitetuose ar kolegijose įstojusiems jaunuoliams. Po praėjusią savaitę nuskambėjusios kritikos vyriausybė padidino kvotas tiksliesiems mokslams. Pirmadienį patvirtintas valstybės finansuojamų studijų vietų skaičius yra didesnis nei šias programas pernai įstojo studentų. Nemokamas mokslas garantuotas įstojusiems į matematikos, fizikos, informacinių technologijų ir inžinerijos studijas. Tačiau baigę mokslus, studentai privalės kelerius metus po studijų atidirbti pagal specialybę. Turi būti signalas ne tik šių metų laidos abiturientams, bet ir kitiems, kad kviesti stoti į tas programas, kurių tikrai labai reikia šiuolaikinėje Lietuvos moderniai pramonė ir verslui. Ir signalas siunčiamas yra kitom laidom ir neviršiant dabartinių asignavimų, kurių mes visgi ribotą turim apimti, o kartu užtikrinat galimybę kiekvienam, kuris rinksis visgi nemokamai studijuoti bakalauro studijas.